neblogas ir perdamas Bilinskis į baudos aikštelę, tai šansas, jie! Vienas vienas Žalgiris lygina rezultatą ir kasgi įvarčio autorius? Įvarčio autorius, jie neklystų, Ramūnas Radavičius. Bravo! Ir Žalgiris dabar triumfuoja visas stadionas, malonu matyti pilną stadioną ir žmonių džiaugsmą. Vienas geras perdavimas vartininkas šiek tiek neapskaičiavo. Blogas ir perdamas Bilinskis į baudos aikštelę, tai šansas, jie! Vienas vienas Žalgiris lygina rezultatą ir kasgi įvarčio autorius?